man 20 keli. Sveiki visi, kurie klausosi žinių radio. Su jumis laida Man 20 keli, vieta, kur kalbame su jaunai žmonėmis Lietuvoje. Laidą pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt, o prie mikrofono esu aš, Karolis Vyšniauskas. Rytoj pristatoma viena įdomiausių lietuviškų knygų šiemet. Ji vadinasi Lietuva atsiskleidžia – 99 LGBT plus istorijos. Knygoje surinktos 99 istorijos, kur Lietuvoje gyvenantys, daugiausiai jauni žmonės, prisipažįsta apie savo netradicinę lytinę tapatybę. Knygos autoriai yra režisierius Romas Zabarauskas ir fotografė Samanta arba Arkana Femina. Ir Samanta šiandien yra mūsų pašnekovė laidoje. Samanta, sveika atvykus į Man 20 kelis. Sveikas, Karolin. Išduosime klausytojams, kad mes tavim kalbamės šiek tiek anksčiau į knygos pasirodymą likus dar porai savaičių, bet kai jie mūsų girdės, bus likus viena diena. Aš įsivaizduoju, kad tada tavo širdis trepės labai labai daug, bet jau dabar jaudulys turbūt yra, ar ne? Nes knyga yra tikrai išskirtinė. Yra dabar tas jaudulys, bet galbūt jisai iš tikrųjų paintensyvės dėl to, kad mes dabar tik tais baigiam visus darbus. Tai dabar kaip tik yra toks šiek tiek atokvėpis ir vėl pasinerimas bus į knygos pristatymą. Kaip šitas knygos idėja jums apskritai kilo? Na, nesu aš knygos idėjos autorė. Čia Romui turbūt reikia jo, čia Romui reikėtų adresuoti tą klausimą, bet taip, tikriausiai... Taip, bet visus 99, na ne, gerai, ne visus, gal kokius 94 žmonės fotografavai tu. Tad tavo indėlis yra tikrai labai didelis. Taip, aš fotografavau. Plus, tu esi viena iš tų 99 žmonių. Bet ir aš dar... Romas. Kartu, simboliškai. Žinoma, dar prieisime kito. Taigi, jo, kodėl kilo, kaip kilo idėja? Tai aš manau tiesiog stebintą politinį, socialinį, kultūrinį klimatą Lietuvoje, pasijuto gal tas poreikis, kad reikia žmonėm prabilti atvirai apie save, kad neliktų tos galbūt tarpusavį tokios didelės atskirties ir nebūtų taip demonizuojama pati LGBT bendruomenė, nes dažnas įsivaizduoja galbūt, kad nepažįsta nei vieno iš bendruomenės žmogaus, bet iš tikrųjų tikriausiai pravertę knygą ras ir pažįstamų veidų ir susipažins su naujais. Šties bus tokių žmonių, kurie galbūt yra žinomi visuomeniai, bent tam tikrose ratuose, kas galbūt nustebins kitus žmonės, nes jie nežino, kad tas vaikinas ar ta mergina nėra heteroseksualus. Ir yra dar labai didelis aktyvistas. Aha. Taip, tikrai tokių tikrai bus. Tokių bus. Gerai. Nuo aktyvistų iki visiškai paprastų, kasdienių žmonių. Aha, jums pavyko surinkti 99 istorijas. 99 žmonės Lietuvoje yra tikrai daug, nes kartais atrodo, kad Lietuvoje LGBT žmonių apskritai yra kokie 5. Tai yra štai Romas, yra dar keli... Tie labiau mato. Koks nors ten Lietuvos gėjų lygos vadovas. Dar keletas žmonių ir atrodo, tai yra viskas. Nes tiek yra žmonių viešoje erdvėje. Jums turbūt buvo tikslas parodyti, kad tų žmonių yra daug daugiau, ar ne? Tai buvo svarbu iš tikrųjų tą kiekybę parodyti. Tai 99 yra pakankamai didelis skaičius, kad jau paneigti tą įsivaizdavimą, kad yra tie 5 ar 10. Aha, ir 99, žinoma, irgi nėra baigtinis skaičius. O, dar nėra, man atrodo, galėtume knygą tęsti ir tęsti. Iš tikrųjų, kiek yra norinčių prisidėti, tai jų yra kur kas daugiau. Aha, o kas tie 99 žmonės yra? Nes jūs surinkote juos įvairiausius, ne tik iš Vilnius, kai kartais net ne tik lietuvius, bet žmonės, kurie gyvena Lietuvą, ar ne? Kokie tie žmonės yra? Ir ne tik tuos, kurie gyvena, ir pačius lietuvius, kurie Lietuvoje nebegyvena. Tai labai įvairus tas spektras yra žmonių. Dalis iš tikrųjų atskrido į Lietuvą. Specialiai dėl šitos knygos? Negalėčiau pasakyti galbūt, kad specialiai tik tais dėl knygos, bet tai vyko Baltic Pride'o metu. Tai mes tiesiog suderinom, kad atvykę į eitynes galėtų ir duoti interviu. Aha. Tai buvo ir tokių gal apie 10 žmonių. Buvo tokių žmonių, kurie galbūt nesutiko, nes bijojo atsiskleisti viešai? Buvo keli žmonės, kurie davė interviu, nusifotografavo ir galiausiai persigalvojo. O kodėl? Nežinau, asmeninės priežastys, gal kai kuriem tai pasirodė per anksti žengti tokį asmeninį žingsnį, nes tai yra tikrai svarbus žingsnis kiekvieno žmogaus gyvenime, atsiskleisti ir ne tik kažkokiam artimam labai savo ratui, draugams, kolegams, bet tai yra atsiskleidimas prieš visą Lietuvą. Aha, bet turbūt buvo ir tokių žmonių, kurie labai apsidžiaugia gavę jūsų kvietimą. Aš net nežinau, kaip jūs iš tų žmonių ieškojot. Nes tai... tikrai tai nėra visi vien tavo ir Romo draugai. Nėra vien mūsų draugai. Dabar tai... jau galbūt yra, bet prieš knygos pasidarymą nebuvo. Komunikacijos tiesiog suteikė tokią galimybę rasti tų žmonių. Tai buvo rašomi socialiniuose tinklapiuose
postai, kad yra toksai projektas, kurį mes įvardinom slaptu projektu, kad vasaros metu dar kol kas, kol jis įvyko, nieks apie jį nežinotų ir be reikalo nekalbėtų. Jūs tiesiog sakėt, kad ieškote LGBT plius žmonių. Taip. Ir tiek. Kas susidomėjo, parašė, mes papasakojom plačiau ir arba tęsiam pokalbį interviu jau formatu, arba ne. Mhm. Žinai, kas įdomu, kad kai žiūri pačią knygą, man teko matyti jos jau PDF kol kas maketą, žmonės išties yra įvairiausi, dauguma jų yra jauni žmonės, ir tas pasirodė man kaip tam tikras toks kartos apibrėžimo dalykas irgi, nes turbūt jauni žmonės Lietuvoje drąsiau gali prisipažinti apie savo tapatybę, negu pavyzdžiui mūsų tėvų kartą, ar ne? Kaip tu manai? Gal ir ne tiek prisipažinti, atsiverti, kiek ir patį savo save priimti, manau, tas irgi labai yra svarbus faktorius, lemintis tą amžiaus vyravimą knygos turinėje. Mhm. Yra ir vyresnių žmonių, bet dominuoja iš tikrųjų jauni žmonės. Aha, ir kartu įdomu, kaip, kokie žmonės skirtingi yra, nes visuomenė yra tam tikras stereotipas, kaip atrodo, pavyzdžiui, lesbietė mergina, kad ji tarsi turėtų būti trumpais plaukais ir, nežinau, atrodė tarsi vyriškai. Taip yra dažnai vaizduojama arba taip manoma. Jūsų knyga perverti ir tu matai įvairiausi žmonės, įvairiausi stiliaus, įvairiausias išvaizdos, kitus pamatys niekada nepasakytum, kad šis žmogus yra tarsi kitos lytinės tapatybės. Ar ne, bet tai gal buvo ar tikslas vienas iš jūsų? Tikslas, galbūt labiau privalumas knygos, kad iš tikrųjų žmonės, kurie galbūt mažiau yra susidūrę arba labiau pasitiki tais vyraujančiais stereotipais, juos gali paneigti patys susipažindami su knygos pašnekovais. Mm. Tai tas man iš tikrųjų pačiai yra žavu, kad nedominuoja kažkokie stereotipai, o galima pamatyti, kaip tapatybės atsiskleidžia vis įvairiai skirtingai. Mm. Nebūtinai pagal vieną kažkokį šabloną, kaip turi atrodyti gėjus, ar kaip turi atrodyti lesbietę, ar kokioj profesijai turėtų save išreikšti. Nes tokio dalyko apskritai tarsi nėra, ar ne, kaip turėtų atrodyti gėjus. Yra tam tikras stereotipas, kaip jis taip yra vaizduojamas populiarioje kultūroje. Jūs norit tai sugriauti? Taip gavosi, kad sugriovėm, nes tiesiog taip tokia yra. Tokia realybė. Jo, nereikėjo kažkokių didelių pastangų tam dėti. Ir jis man, tavo pačios istorija knygoje taip pat yra. Knygoje tu prisipažįsti esanti, cituoju, panseksuali, demiseksuali, queer asmenybė. Tai yra trys žodžiai, kuriuos dabar tu turi paaiškinti klausytojams. Tai gal visus to žodžius iš tikrųjų apibendrintų nenormatyvumas. Nesu heteroseksuali, nesu normatyvi. Mhm. Tiek lytinės tapatybės išraiška, tiek seksualinės orientacijos. Tai jeigu dar reikėtų plačiau kažkurį žodį paaiškinti, tai panseksuali tai reikštų, kad jaučiu potraukį visiems žmonėms nepriklausomai nuo jų lyties. Mhm. Tai galbūt toksai skirtumas, nors čia tikriausiai daug kas norėtų padiskutuoti tarp panseksualumo ir biseksualumo, nors kaip ir pagal apibrėžimą tai būtų panašu, kad panseksualų žmonės nesivadovauja binarinė lyčių sistema. Tai gali būti ir belytis žmogus, mm. gender, non-binary. Tai apima mm. visą žmonių spektrą. Aha. Tau pačiai knygoje išspausdinti šiuos žodžius greta savo nuotraukos yra tam tikras irgi perlipimas per save, ar tai jau visiems jokia naujiena apie tavo tapatybę? Kad ir ne naujiena, vis tiek tai yra savotiškas perlipimas, nes iš tikrųjų viešumoje, kiek aš kalbu būtent šitame kontekste aktyvizmo, tai kalbu gal daugiau apie kitų žmonių patirtis, negu apie save. Ir čia toksai kaip ir labai aiškus pareiškimas apie save pačią. Mhm. Tai drąsos tam kažkiek dabar reikėjo. Bet jautiesi lengviau dabar tai padarius. Ar kad ir dabar atėlė tai pasakius, ar ne? Tai vis dėl to, ar tai nėra didelis? Galbūt mes turėtumėm tai apskritai per daug nekreipti dėmesio. Ir nu, tai aš kažkaip pati to per daug nesureikšminu, bet jeigu reikia kažkaip politizuoti gal savo pačios tapatybę, tai aš galiu tai padaryti, nes tam kartais yra poreikis. Mm. Papasakok, kaip tu sekasi fotografuoti žmonės, nes jie visi nuo nuotraukos atrodo tiesiog labai gražiai. Net tie žmonės, kurie, kaip pasakyti, tu darai jiems visas atskiras nuotraukas, specialiai šitai knygai, jie mm. atsiskleidė kažkok tiesiog gražus portretai, jodai balti portretai. Ar tau buvo lengva tai daryti, ar žmonės lengvai stojo prieš tavo kamerą? Vis dėlto tai yra netipiniai knygai, portretai, žmonėm reikėjo drąsos. Reikėjo drąsos, iš tikrųjų tas fotografavimo procesas toks labai savotiškas buvo dėl to, kad mes taip viską planavom, kadangi turėjom tuos 2 mėnesius, tai taupant laiką. Plak, jūs per 2 mėnesius padarėt šitą knygą? Taip.
Tai buvo vasaros projektas. Šita vasara išskirtinė, nes vasaros kaip ir nebuvo, buvo tai šita knyga. Geras. Taip, tai buvo labai intensyviai ir taip tą laiką dėliojomės, kad, pavyzdžiui, susitinkam su 8 žmonėm, tam skiriam visą dieną, Romas kalbina, kol jisai kalba su žmogum, aš kitą žmogų einu, pakviečiu pasivaikščioti, nusifotografuoti, kažkiek mes patys pakalbam, nes aš stengiuos per daug nesikišti į Romo darbą, kaip jisai kalba, palikti tą kažkokį intimę atmosferą, atsiverti, nes tai vis tiek yra labai asmeniniai pokalbiai. O mes kalbėdavomės atskirai ir tiesiog žmonės atsipalaiduodavo. Nebuvo taip gal sudėtinga, kaip galvojau, kad bus, nes tai vis tiek nėra fotografiniai modeliai, tai yra visiškai paprasti žmonės, kurie aišku baiminas ir galbūt buvo ir tokių, kurie ten iš viso nesifotografavė ir labai bijo atsistoja, ką čia man dabar daryti, kad tu nusiramink, jeigu nori, mes galim pasivaikščioti, dar pakalbėti ir tada nufotografuoti. Tai taip viskas vyko ir nebuvo per daug sudėtinga, tik tais laiko labai buvo mažai skiriama kiekvienam žmogui, nes tiesiog tikslai buvo labai dideli, savo išsikelti ir mažai laiko tam. Mm. Visos nuotraukos yra juodai baltos. Žmonėm, kurie žino tavo fotografijos, tai jokia naujiena, nes tavo praktiškai visos fotografijos yra tokios ir anksčiau, kurios yra eksponuotos parodose. Bet šitai knygai tai irgi tiko šis formatas, ar ne? Kad tu, nes galbūt LGBT bendruomenė žmonėms siejasi tokia vaivorykštė su spalvomis, bet jūs norėt tokio šaltesnio, ramesnio prieimo. Tai čia lėmė iš tikrųjų keli dalykai tokį sprendimą, tokį apsisprendimą daryti nespalvotas fotografijas, tai iš tikrųjų nenorėjom, kad būtų per daug spalvota, kaip ir sakėjai, gal per tą monochromą labiau pateikti tuos portretus. Ir aišku, ir mano buvo kažkiek sąlyga, gal prieš pradedant dirbti su Romu, aš pasakiau, kad aš vengiu spalvotai fotografuoti ir man yra kur kas maloniau dirbti su nespalvota fotografija. Ir žmonėm tas tiko, aš iš tikrųjų labai baiminaus, kad labai žmonės iš skirtingų kontekstų, gal kai kurie labai mėgsta ryškes, nežinau, žurnalinio tipo nuotraukas, bet aš iš kartais spėdavau, kad bus nespalvotas ir praktiškai visi, oi, tai labai gerai, labai gražu. Mhm. Ir kai visi žmonės yra nespalvoti, žiūri knygą ir taip atrodo, kad, nespalvotos fotografijos. Jie visi atrodo tarsi tokia viena didelė bendruomenė, ar ne? Kai sudėti daug žmonių į vieną knygą, toks įspūdis gaunasi. Galbūt ir tai jūs norėjot parodyti, kad, nes juk sakoma, kada žmonės yra visi kartu, ar ne, tada juk tu kažkaip pajauti jų jėgą ir visą kitą. Vientisumą tiesiog perteikti yra kažkiek lengviau pasirenkant kažkokį sprendimą, kadangi labai skiriasi fotografavimo lokacijos, jos buvo labai pririštos prie interviu vietos, kurioje buvo įmama, tai stengiamės išvengti spalvinių visų variacijų, kurios galbūt neleistų tą tokį vientisumo jausmą pajust. O nespalvota, tai kažkaip viskas vientisai nepriklausomai nuo lokacijos. Tau pačiai buvo įdomių pažinčių su žmonėmis, kurie stovė prieš tavo kamerą, nes daug kas atvyko, pavyzdžiui, specialiai dėl jūsų interviu kažkur iš visai kitų Lietuvos miestelių, ar ne, susitikti su jumis. Gali papasakoti šiek tiek daugiau? Buvo iš tikrųjų įdomių pažinčių ir ne viena. Prasidėjo iš tikrųjų nuo pačios pirmos dienos, kada fotografavau, tai buvo vienas trans žmogus atvykęs berods iš Anglijos ir jisai čia atvyko į Baltic Pride, atvyko savaitį berods atostogauti, aplankyti savo senus pažįstamus, kažkaip atvyko, suprato, kad nelabai su kuo čia ir susitikti yra, mes kažkaip išnekėjom, labai radom bendrą kalbą ir jisai užsiminė, kad eis į Praidą ir kad kaip ir neturi su kuo, aš jam pasiūliu ir mes dar kelias dienas susitikdavom pabendrauti ir dabar dar vis bendraujam. Tai buvo ir tokių pažinčių, buvo ir šiek tiek kitokių, kas norėjo labai su manim susipažinti ir apsidžiaugęs, žinojo, kad aš fotografuosiu. Tai buvo jie žino tavo nuotraukas iš seniau, bet taip, buvo tokių, kurie labai norėjo susitikti, susipažinti ir ne tik internetu, bet ir gyvai pabendravo. Gar, smagu. Tai buvo visai smagu. Aha, o dar kalbant apie patį atsiskleidimą, tai yra dalykas, kurio daug LGBT žmonių Lietuvoje dar, vis dar nepadaro. Įdomu buvo skaityti tokio fotografo, taip pat šokėjo Naglio Bieranco tekstą, kur jisai pats nesiniai viešai atsiskleidė irgi ir pasakė, kad jisai dirba šau pasaulyje daug ir žino, kad Lietuvoje yra labai daug žmonių, kurie tame pasaulyje taip pat esantys ir jie nesiviešina, nes bijo dėl, nežinau, dėl savo tėvų, dėl savo karjeros, galbūt, dėl įvaizdžio ir viso kito. Kaip manai, ar Lietuvoje vis dar to daug yra, tos baimės atsiskleisti? Aš manau, kad yra, bet jinai mažėja. Manau, ir po šitos knygos gal bus kai kam kur kas lengviau atsiskleisti. Tik tais gal baimė iš tikrųjų jaučia labiau paprasti žmonės, ne tokie vieši. Mm.
Nes apie viešus dažniausiai yra vis tiek kalbama ir tai tarsi būna žinoma visiems, tiesiog to nebūna įvardinama. O kiti žmonės sako, kad jų lytinė orientacija yra jų privatus reikalas ir jie nemato poreikio to tarsi viešai sakyti. Kritikai tada sako, taip, na ko čia tie žmonės demonstruojasi, koks man skirtumas, ar jam patinka vaikinai ir merginos, ar transseksualų žmonės, ar bet kokia kita tapatybė, ar ne? Kaip tokia pozicija tu vertini? Kad galbūt tai yra privatus žmogaus reikalas. Bet kokiu atveju tai yra privatus žmogaus reikalas ir čia yra tik jo apsisprendimas, ką su tuo privačiu dalyku daryti. Ir manau, kad viešai gal atsiskleidžia labiau tie, kuriem rūpi kalbėti atvirai, tam, kad ir kiti galėtų prabilti. Na, tarkim, nežiūri taip savanaudiškai galbūt į tą visą bendruomenės padėtį visuomenėje. Nes kuo daugiau žmonių atsiskleidžia, tuo yra lengviau gal visuomenėje, ypač jeigu tai yra žinomas, pasiekęs savo srityje žmogus, kad kurti kažkokį įvaizdį visai kitokį, negu yra šiuo metu. Aha. Tai jūsų knygos tikslas, kaip suprantu, buvo parodyti, kad Lietuvoje LGBT žmonių yra daug ir kad jų dar daugiau įkvėpti po šitos knygos, na, tą bendruomenę, tiksliau viešą tokią bendruomenę didinti, ar ne? Net nebūtinai įkvėpti atsiskleisti, bet ir šiaip pasakojimai, kurie yra knygoje, galbūt gali įkvėpti kažkokiai būtent situacijai. Mhm. Kaip pasielgti, kaip kas reagavo, kaip nusiteikti, kaip stiprybės gauti. Tai tas įkvėpimas bendraja prasme. Mhm. Buvo istorijų, kurios tave pačią kažkaip sujaudino? Oi, aš iš tikrųjų sau kaip ir daviau tokį pažadą, kad neskaitysiu knygos tol, kol jinai nepapulsi visų rankas, kad skaitysiu ją kaip bet kuris kitas jos skaitytojas. Iš tikrųjų neištvėriau, tai aš irgi gavau pirmąjį. Gavau, nu gerai, perskaitysiu tik kelis, kad nu, jau suprast, kokia čia nuotaika ir kokie tie pasakojimai. Ir taip gavos kažkaip, kad prisėdau ir net nepastebėjau, kai perskaičiau pusę knygos ir tada save sustabdžiau, kad gerai, dar pusę pažado galiu ištesėti, pusę knygos perskaityti vėliau. Tai skaičiau iš tikrųjų su šlapiom akim, nes labai gražus pasakojimai, taip. Bent vieną pavyzdį patį. Neišduokim klausytėm viską, bet kažką. Oi, net sunku būtų išskirti, kuris, nes vienas po kito, jie tokie skirtingi ir su skirtingom nuotaikom, na, pavyzdžiui, buvo viena jauna mergina, dabar gal neįvardinsiu vardo, jos atsiskleidimas ir kaip jinai iš tikrųjų padėkojo mamai už viską ir pasakė, kad tikis, kad mama po šitos knygos išėjimo nenustos jos mylėti arba mylėti mažiau. Ir paprašė šaltibarščių, kad tokius pats skanius toliau darytų. Dabar tokie dalykai. Tik suprantu, dalis žmonių būtent per šitą knygą pirmą kartą viešai ir pradės kalbėti. Taip, yra ir tokių. Aha, bet tas yra ir nuostabu, ar ne, kad žmonės, jūs galbūt tave arba Romą pirmą kartą sutikę gyvenime, tarsi atiduoda savo visą esybę jūsų rankas, pasitikė jūsų projektu. Tai yra labai jums, kaip projektų autoriams, tai yra didelis dalykas. Be abejo. Aha. Didelis įvykis ir šiaip atiskleidimas žmogui yra didelis įvykis ir jeigu jisai tiki mūsų projektų, taip kaip mes tikim, tai jam prisidėti savo svarbių žingsnių prie tokios knygos atsiradimo, manau, dar yra svarbiau įsimintiniau. Mhm. Šitą knygą įeis į Lietuvos visą LGBT istoriją. Aš manau, kad įeis. Mhm. Jautiesi taip prie to prisidėję, kaip pasakyti, jautiesi rašantį istoriją? Jaučiuosi rašanti gal ne tiek bendrąją prasme istoriją, kiek ir savo istoriją ir padedu rašyti gal ir kitiems žmonėms savo istorijas. Mhm. Gerai. Žinai, norėsiu pasikalbėti ir apie tavo fotografijas anksčiau dalytas, nes jų tikrai buvo daug. Tai nėra vienintelis projektas, prie kurio dirbai. Dabar artėja žinios, tai turėsime eteryje padaryti pertrauką. Iki to dar noriu tavęs paklausti Samantha Arcana Femina. Ką reiškia tavo pseudonimas? O jo atsiradimas iš tikrųjų toks yra ganėtinai keistas ir senas. Anksčiau turėjau kitų pseudonimų, kažkaip savęs ieškojau, kelis metus paturiu tą vardą kažkokį ir jisai dingsta, nebetinka, nebeprilimpa, jis nebe apie mane būna. Ir Arcana Femina taip atsirado tokiu laikotarpiu. Femina, ar ne? Jo, Arcana Femina, Femina, visi labai skirtingai kirčiuoja. Atsirado tuo laikotarpiu, kada aš domėjausi lotynų kalba, tai čia yra lotyniškai. Ir tiesiog, čia visiškas mano iš tikrųjų neišprusimas tokį žodžių kombinaciją padaryti gramatiškai, tai tikriausiai būtų netaisyklinga, bet reikšmė, kurią aš kaip suprantu, nes arkana tai reiškia paslaptinga arba paslaptis, femina moteris.
Tai paslaptinga moteris, paslapties moteris. Mm. Šiaip mano fotografija, bent jau ta, kurioje nėra žmonių, nors yra, jinai vis tiek yra apie žmonės, yra labai paslaptinga ir apie paslaptis. Tai, mm. tai kažkaip ir visai tinka. Jo, apie tavo fotografijas ir pasikalbam iš karto po žinių. Laida man 22 vieši Samanta fotografija pseudonimu Arkana Femina. Tai grįžim. Man 22. Grįžtame į studiją, su jumis žinių radijas ir laida Man 22. Prie mikrofono esu aš Karolis Višnauskas, o mūsų studijoje vieši fotografija Samanta arba Arkana Femina. Rytoj pristatoma knyga Lietuva atsiskleidžia, 99 LGBT plus istorijos. Samanta yra šios knygos fotografija. Samanta, pacituosiu dalį iš tavo pačios teksto šioje knygoje. Dar lankydama darželį svajoja užaugusi būti advokate. Jau tada rūpėjo ne į kosmosą pakilti, o pasirūpinti, kad ir šioje žemėje gyventi būtų gera. Advokate netapau, tačiau esu menininkė, neretai kūryboje nagrinėjantį socialinės temas. Tai vis dėl to, kodėl netapai advokate ir tapai fotografe? Kaip tai vyko? Kažkaip taip susiklostė tiesiog, kad menas triumfavo ir pasirinkau kitą kelią. Ne, iš tikrųjų, tokių minčių vaikystėje buvo labai įvairių. Ne tik advokate būt, bet ir šiaip teisinė kažkaip sistemoje save išreikšti. Norėjau būti teisėja, bet iš tikrųjų tas mintis labai nuvijo tas faktas, kad dirbi šioje srityje, vis tiek interesai yra svarbiausi kliento ir klientas nebūtinai yra teisingas ir sąžiningas ir geras žmogus, bet tu turi vis tiek jį atstovauti. Tai galbūt tas ir nulėmė, kad visiškai nustojau domėtis tuo. O kaip tu pradėjai fotografuoti? O, čia iš tikrųjų geras klausimas. Neatsimenu, kaip į mano rankas papuolė fotoaparatas, kažkokių netikėtų būdų, nes ilgai aš jo neturėjau, visą laiką pasiskolindavau iš kažko. Taip ir pradėjau fotografuoti ir tas fotografinis kelias labai kito mano nuo kažkokių asmeninių ieškojimų, nes man fotografija iš pradžių buvo ne apie žmonės, gal tai labiau buvo grįžimas į save ir per tą grįžimą analizavimas aplinkos, ieškojimas, pastebėjimas kažkokių objektų, kurių gal taip nebūdamas toks budrus skubėdamas nepastebėtum. Tai man tas pasirodė kažkaip įdomu ir aš labai išgyvendavau tuos visus dalykus fotografinius ir per tą išgyvenimą perėjau prie žmonių. Mhm. Ir kiek metų tu jau darai? Tikriausiai nuo 16 metų. O, kiek tau dabar? 24. O, viena pirmųjų tavo parodų buvo pavadinimu By the Way, ji buvo apie transseksualių žmonių patirtis. Papasakau apie šitą projektą daugiau, nes Lietuvoje tu esi praktiškai vienintelė fotografė, gerai, gal nesakysiu vienintelė, bet tokia fotografija, kuri labiausiai žinoma, kad dirbanti su trans žmonių nuotraukomis. Tai buvo, By the Way, projektas buvo tau pačiai labai svarbu, pasakok apie jį. Tai tikriausiai pataisysiu, kad tai nebuvo pirmoji paroda, buvo parodų ir anksčiau, tiesiog šiek tiek kitokio turinio. Aha. O šitas projektas pradėjo atsirasti prieš 4 metus, kada visiškai netikėtai susipažinau su savo geriausiu draugu Viliumi. Tuo metu vykdžiau visai kitą projektą, fotografavau vienalytės poras, jų intensyviai ieškojau, kėliau skelbimus, tai buvo vienas iš skelbimų įdėtas į Gaylainą, tai LGBT kaip ir pažinčių portalas, ir Vilis pamatė tą mano skelbimą, parašė man labai gražų nuoširdų laišką, kad kaip ir netinka mano tam projektui, bet gal aš norėčiau susipažinti. Ir mes pradėjom bendrauti, jisai, kodėl parašė, tai kad jisai 10 metų šiaip gyvena, daugiau nei 10 metų gyvena Amerikoje. Ir tuo metu planavo atvykti į Lietuvą, aplankyti čia likusių dar kelių žmonių. Ir norėjo susitikti, norėjo sužinoti, kokia Lietuvoje situacija, mes pradėjom bendrauti ir iš tikrųjų jo tas atvykimas, tai buvo pirmas ir paskutinis kartas, kada aš jį mačiau gyvai, kaip ir rašiau iš tikrųjų savo tame interviu. Ir tas labai mane paveikė visa jo ta patirtis, labai ją išgyvenau, kiekvieną situaciją ir jis iš tikrųjų Lietuvą nelabai gali atvykti daugiau dėl savo asmens dokumentų, kurie netitinka dabartinės jo lyties išraiškos, jis yra translytis. Ir aš daviau jam pažadą, kad aš padarysiu viską, ką galiu, tiek kaip aktyvistė, tiek kaip menininkė, kad aplinka, kurioje mes esame, būtų bent kažkiek pakantesnė trans bendruomeniai, kad plačioji visuomenė būtų labiau supažindinta su situacijom, kokiom jie
pastoviai būna. Tai štai sako, jis bandytų, pavyzdžiui, oro uostą perleiti kontrolę, sakytų, kad jūsų lytis netitinka to, kas jūsų pasėje yra įrašyta. Tiesiog būtų nemaloni situacija. Aha. Yra galimybė apeiti, bet tai yra ganėtinai skaudu. Aha. Jisai labai ilgus metus dar norėjo kaip nors pasikeisti tuos lietuviškus dokumentus, nes jisai turi žalią kortą, tai kaip ir Amerikoje tos problemos nėra, bet atvykti į Europą tai yra jau sudėtinga. Tiesiog, kai matai pase vieną nuotrauką, vieną išraišką, o gyvai visai kitą. Tai jo sprendimas buvo, nes jisai kalbėjom prieš kelias savaitės, kad jisai tiesiog pasiims Amerikos pilietybę. Netgi taip. Kad, nes Lietuvoje dokumentus tiesiog yra neįmanoma arba labai sudėtinga pasikeisti. Ar tiesa, kad tau buvo labai sunku gauti erdvę rodyti, by the way, fotografijas iš tavo pačios teksto knygoje? Yra tokia citata, kad galerija, kuri iš pradžių turėjo rodyti šias nuotraukas, tau atsakė, kad citata, tokie išsigimėliai pas juos niekada nekabos. Tu gavai tokį atsakymą, iš tikrųjų? Jo, aš gavau tokį atsakymą. Mane iš tikrųjų kažkiek šokiravo, kažkiek ir nenustebino, nes tai puikiai iliustruoja to metinį. Kurie čia matai buvo? Tai buvo prieš 3 berods metus. Mhm. Ir aš labai bijau, iš tikrųjų, kad nebus kur parodyti šito projekto, bet atsirado žmonių, kurie patikėjo ir labai atsargiai įsileido į kitą galeriją. Bet sunkumų buvo ne tik su erdvės paieškom, bet ir su žmonių paieškom, nes aš norėjau kalbėti apie Lietuvos kontekstą, fotografuoti tik Lietuvoje esančius translyčius asmenis, tačiau nepavyko rasti, radau kelis. Tai Vilis buvo vienas iš, kaip pirmasis prisidėjęs prie projekto buvo Agnes. Ir daugiau nepavyko rasti, aš labai intensyviai ieškojau, buvo kas ir patys parašė, mano skelbimą pamatė, bet kažkaip dar kartą sukrėtė situacija, kai mergina, kuri pati pamatė skelbimą ir norėjo prisidėti prie projekto, tapti jo dalimi, jinai galiausiai atsisakė, pasakė, kad jeigu projektas išeis į viešumą ganėtinai plačiai, jinai išsigando, kad gali kilti grėsmė jos gyvybei. Aš netgi jos, taip. Taip, netgi tai buvo ir aš jos aišku nespaudžiau, aš puikiai supratau, kad nu, bet kokia atveju saugumas žmogaus turi būti aukščiau visko, jeigu jis nesijaučia saugiai kalbėti apie tokius asmeninius dalykus, reikėtų laukti geresnių gal laikų ir išplėčiau savo paieškų lauką, ieškojau Vokietijoje, Danijoje, Anglijoje, galiausiai nusprendžiau skristi į Angliją. Mhm. Ir ten fotografuoti. Ir dabar tavo vienas kaip fotografijos tikslų yra pakeisti Lietuvos visuomenės požiūrį į translyčių žmonės, kad jie nesudurtų su tokia baime, kokia jie turėjo tada. Ir tie pokyčiai iš tikrųjų jau įvyko. Rimtai? Aš jaučiu per tuos 3 metus įvykusius pokyčius, jeigu anuomet buvo sunku rasti iš viso žmonių, kurie sutiktų atvirai kalbėti arba šiaip net tarpusavį pasikalbėti apie tai, ką jie išgyvena, ką jie jaučia, tai šiuo metu galim pasidžiaugti ir, kad tai yra gan plačiai kalbama, kad yra pasirodęs ir LGL video įrašas su trans patirtimis, tai buvo praeitais metais, tarp kitko mes su Romu kartu ir prisidėjom prie šito video atsiradimo, yra kviečiami translyčiai į laidas, diskutuoti, atvirauti, kas turėtų kisti būtent iš jų asmeninės perspektyvos, kai jie patys susiduria su tais sunkumais. Mhm. Kaip man ir tavo fotografijos padeda tam pokyčiai požiūrį keistis Lietuvoje? Aš labai tikiuosi. Ir po pirmosios tos parodos debiutinės, nes buvo iš tikrųjų kelios šito projekto parodos išėjusios, tai po pirmosios sulaukiau ne vieno laiško ir iš visiškai atsitiktinių žmonių, kurie galbūt netyčia, netikėtai pamatė šitą projektą ir pakeitė savo nuomonę, padėkojo, kad leidau pažinti tos žmonės ir supras, kad jie nėra kažkokie kitokie, kad tokie patys, nes daug kas įsivaizduoja, kad tai čia kažkaip labai kitaip turėtų atrodyti, nors iš tikrųjų gatvėje dažniausiai net nesuprastum. Mm. Samanta, užbaigsi laidą citatai iš tavo teksto knygoje. Šių dienų žmogaus gyvenimo tempas toks intensyvus, kad kartais tiesiog nespėjame skirti laiko prasmingam pokalbiui. Aš manau, kad dabar mums pavyko rasti laiko tokiam pokalbiui. Ačiū tau, kad jį suteikė klausytojams ir mūsų laidai. Ir sėkmės jums pristatant knygą. Ačiū, Karoli. Ir ačiū klausysiems. Šiandien laidoje man 20 keli kalbėjomės su fotografe Samanta arba Arkana Femina. Kartu su režisieriumi Romu Sabarausku, rytoj jie pristato knygą Lietuva atsiskleidžia 99 LGBT plus istorijos. Kviečiu išgirsti ir kitas man 20 kelių laidas, jas rasite žinių radijo tinklalapyje žiniuradijas.lt. O taip pat kviečiu aplankyti tinklalapį žinauviską.lt. Jis pristato
mūsų laidą. Su jumis buvau aš, Karolis Višniauskas. Susitikime po savaitės, pirmadienį, 16:10 per Žinių radiją. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.